Labas vakaras, mielas krepšinio gerbėjus, sveiki visi sporto aistruoliai, 17 valanda Lietuvoje ir tai laikas krepšiniui, BetSafe LKL pirmenybės, netrukus jūsų dėmesiui pirmadienio krepšinio džiaugsmai, Kėdainių Nevėžis ir Pasvalio pieno žvaigždės netrukus žais ketvirtasias savo šio sezono rungtynes, tai yra ketvirtojo akistada, tai yra ir ketvirtojo rato pradžia abiems komandoms. Vakar ketvirtąjį ratą pradėjo kitos Lietuvos komandos, šiandieną tą ketvirtą ratą pradeda Nevėžis Pasvalio pieno žvaigždės, netrukus taip pat ir Šiauliai su Kauno Žalgiriu. Tai yra tuo pačiu rungtynės, kuriuose vis dar nematysite pieno žvaigždžių sudėtyje Stepono Babrausko. Tai yra paskutinis mačas, kai Steponas Babrauskas nežais. Jis vis dar po rankos operacijos ir nėra pasiruošęs šioms rungtynėms, tačiau kiek su pačiu Stepu teko kalbėti, tai jau kitą savaitę Babrauskas, komandos kapitonas, sugrįš į sudėtį ir galės rungtyniauti. Tris kartus, štai čia matote Kėdainių Nevėžio sudėtį, tris kartus šį sezoną Kėdainių Nevėžis pralaimėjo Pasvalio pieno žvaigždėms. Paskutinė šių komandų akistata vyko gana neseniai ir tas rungtynės trimis taškais Pasvalio komanda laimėjo 87-84, kovo 17, tai yra prieš kiek daugiau nei dvi savaitės. Pieno žvaigždės po to iškovojo dar vieną pergalę kovo 24 prieš savaitę. Po labai dramatiškos kovos savo sirgalių akivaizdoje įveikdami Dzūkiją 73-72. Čia matote ir Pasvalio komandos startinį penketuką, kuriame nėra Viačeslavo Bobrovo, jeigu gerai spėjau pastebėti. Viačeslavas Bobrovas, aišku, pagrindinė pieno žvaigždžių figūra ir naudingiausias, ir rezultatyviausias, ir taikliausias dvitaškininkas, ir apskritai pagal šitus rodiklius jis yra vienas geriausių visoje lygoje. Viačeslavas Bobrovas, taip, rungtynės pradės nuo atsarginių žaidėjų suolelio, toks šiandieną yra Gedimino Petrausko sumanimas. Gediminas Petrauskas yra krepšininkas, kuris grįžta, į Kėdainius. Jis yra čia treniravęs komandą 2011-2012 sezone. Ir Gediminas Petrauskas su Kėdainių Nevėžiu laimėjo LKF bronzos medalius. Tiesa, tais metais 2012-aisiais LKF taurėje nesikovė Vilniaus Lietuvos ryto klubas. Bet vis dėlto tai buvo vienas skambiausių Nevėžio laimėjimų apskritai, koks yra iškovotas. Na, o Ramūnas Cvirka yra treneris, kuris dirbo Pasvalio pieno žvaigždžių klube dar praėjusiais metais ir į Kėdainius sugrįžo po sezono pertraukos. Na, ir Ramūnui Cvirkai kol kas sezonas sudėtingai klostosi, nelengva Kėdainiams. Kėdainių Nevėžis, tiesa, po pergalės prieš Vytautą pakilo iš 10-osios vietos į 9-ąją ir turi visai neblogą šansą dar pakovoti ir dėl vietos atkrintamosiose. Nuo Dzūkijos Nevėžiai skiria dvi pergalės. Na, o nuo Vytauto irgi Kėdainiškiai jau atsiplėšė dviem laimėjimais. Štai čia, pirmasis metimas iš trijų taškų zonos. Lesteris Metfordas meta pro šalį, bet kamuolys grįžta Kėdainiams. Ir neužsibūna čia. Taigi vakar Prienų Birštono Vytautas, na, dabar jau užvakar, taip reikėtų sakyti, šeštadienį prieš Velykas. Prienų Birštono Vytautas 76-91 nusileido Lietkabeliui. Klaipėdos Neptūnas namuose po pratesimo, po puikios kovos 87-91 pralaimėjo Utenos Juventus. Na, o Alytaus Dzūkija pakuteno Lietuvos rytą ir nusileido 73-81. Ir sekmadienį, aišku, buvo padaryta pertrauka, tokia reta išimtis šį sezoną, kai nevyksta rungtynės sekmadienį, bet, aišku, šventės užgožė krepšinį ir dabar pirmadienio krepšinio porcija jums visiems. Lisas Šošis iškeliauja su kamuoliu už galinės linijos ir su kamuoliu šiuo metu yra vyriausias rungtynių teisėjas Tomas Jasevičius. Jis vadovauja rungtynėms kartu su Andžejumi Urbanovičiumi ir Olegu Barkovskiu. Čia Justas Tamulis. Gintautas Matulis išbėgti bandė prieš Osvaldą Olisevičių pro galinę liniją, bet koja žaidžia kamuolį Maniga. Lisa Šošis
Vos neperėmė kamulio iš Lesterio Metfordo, čia Liusas Šošius gesina Gabrieliaus Maldūno metimą, puiki Kosovo krepšininko gynyba, Osvaldas Olisevičius įsirėžė į varžovą, tokie apsimiegoja šiek tiek, atrodo abiejų komandų krepšininkai, neužtikrinti veiksmai. Na, aišku, po visų velykinių stalų šiandien vėl reikia įsikinkyti į krepšinį ir nusiteikti 100% kovai. Tuo labiau, kad abiem komandom tai yra tikrai svarbios rungtynės. Bet labai netaikliai metą Arturas Ausiais. Tai yra labai svarbios rungtynės pirmiausiai Pasvalio pieno žvaigždėms, komandai, kuri stengiasi įsitvirtinti penktoje turnyro lentelės pozicijoje. Ir šiandien šis laimėjimas jiems yra būtinas, prasidėjus ketvirtajam varžybų ratui. Na, o Kėdainių Nevėžis trūks plyš, bando kabintis į atkrintamųjų varžybų traukinį. Jeigu to nepavyktų padaryti, tai aišku, kiekvienas Nevėžio krepšininkų laimėjimas skandina Vytautą ir įtvirtina Vytautą 10 turnyro lentelės vietoje, kuri galbūt po šio sezono netgi reikš atsisveikinimą su Lietuvos krepšinio lyga. Žiūrint į nacionalinės krepšinio lygos kai kurios klubus, akivaizdu, kad nacionalinėje lygoje jau atsiranda komandų galinčių pakeisti LKL outsiderį. Ir panašu, kad Vytautas rizikuoja tapti, o čia Džeihensas Maniga atidaro pieno žvaigždžių, taškų kraitį. Gabrielius Maldūnas bando atsirevanšuoti Liusui Šošiui, metimas aukštą trajektoriją ir metimas pasiekė tikslą. Šošius, Trevonas Jūzas, jis antras pagal rezultatyvumą šio sezono pieno žvaigždžių komandoje, renkantis po daugiau nei 12 taškų, o Osvaldas Olisevičius tvarkosi su savo užduotimis baudos aikštelėje. Būtent Osvaldui Olisevičiui yra patikėtos komandos kapitono pareigos, kai negali rungtyniauti Stepanas Babrauskas. Zacharovas paliko už nugaros Osvaldo Olisevičių, bet metimas netaiklus. Nerezultatyvi rungtynių pradžia. Kėdainių Nevėžis šiaip jau yra tarp nerezultatyviausių lygos komandų. Prieš paskutiniai pagal šį rodiklį, renkantis po 76 taškus, Pasvalio pieno žvaigždės pelno po 82. Čia pražanga puolime Liusui Šošiui. Kalbant apie statistiką, šiandieną susitinka dvi skirtingus gerus darbus LKL darančios komandos. Tarkime, pieno žvaigždės yra taikliausia LKL dvitaškininkė. Pavyzdžiui, Viečiaslavas Bobrovas dvitaškius LKL meta 69% taiklumu. Neįtikėtinas iš tikrųjų rodiklis, tuo labiau, kad Viečiaslavas tai daro atlikdamas daugiausiai dvitaškių visoje lygoje. Tamulis netaikliai iš toli, o štai tritaškiai yra Nevėžio komandos stiprioji pusė. Pagal tritaškius Nevėžis yra antras LKL pirmenybėse metantis daugiau nei 40% tikslumų. Pieno žvaigždės šioje kategorijoje paskutiniai. Taigi geriausi dvitaškininkai prieš geriausius tritaškininkus. Taip, atitinkamai šiandien galima kalbėti apie pieno žvaigždės ir Kėdainių Nevėžį. Zacharovas puikiai išmaudė Arturausiai. Šitie reikalai nepatinka Gediminui Petrauskui, kuris dar kažką pasiuntė ant trijų raidžių, nežinau ar teisėjai, ar žaidėjai, ir prašo minutės per trukėlę. Ar skanu? Toks skanus, kad trūksta žodžių. Daumantų majonezas exclusive. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Euro Jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis.
Beje, Gediminas Petrauskas paprašęs minutės pertraukėlės jau rytoj išves savo 33-ųjų gimtadienį jauniausias LKL strategas. Tada, kai jis dirbo Kėdainių Nevėžyje, jam te buvo 26 metai, sunku to ir patikėti. Kokio amžiaus šis jaunas specialistas buvo tada, na ir dabar netrodo daug. Ir aišku, Gediminui Petrauskui saldžiausia pergalė, kad ir kaip banaliai be pasakysiu, būtų jo komandos pergalė. Jeigu Pieno žvaigždės laimėtų šias rungtynes, tai būtų 12-asis laimėjimas ir jau dviem pergalim atsiplėštų, tarkim, Pieno žvaigždės nuo Šiaulių. Aišku, jeigu Šiauliai šiandieną neįveiks Kauno Žalgirio. Dviem pergalim ir nuo Utenos Juventus, o Utenos Juventus nors vakar ir laimėjo Klaipėdoje, bet tai buvo 10-oji pergalė, taigi Pieno žvaigždės galėtų turėti visai neblogas pozicijas realiai po 4 ratų ir likti toje 5-oje vietoje. Čia Nikita Balašovas pasirodė aikštelėje ir pelno taškus. Jis pakeitė Lisa Šošį, taigi nėra aikštelėje vis dar Viačeslavo Bobrovo. Darosi įdomu. Ir aišku, galbūt tai susiję su to, jog Nevėžis tikrai negarsėja pačia galingiausia priekinė linija ir toks yra Gedimino Petrausko taktinis sumanymas. Vėliau išleisti Viačeslavą kaip papildomą didžiulį jėgos antplūdį po krepšiu. O, čia būtų buvę gražu, jeigu tik tai kamuolys į krepšį įkristų, Lesteris Metvardas. Aukštą trajektoriją atliko metimą, bet metimas netaiklus. Su Lesteriu turėjo reikalų Pieno žvaigždės paskutinėje šių komandų akistatoje. Jeigu Viačeslavas Bobrovas dominuoja Pieno žvaigždėse, tai Lesteris Metvardas paskutinėse rungtynėse į Pieno žvaigždžių krepšį sukratė 21 tašką ir atliko 4 rezultatyvius perdavimus. Dabar Metvardas su kamuoliu prieš Trevoną Hjūzą, įdomi šių gynėjų akistata, beje Trevonas Hjūzas pirmauja LKL pagal perimtus kamuolius, o čia 2 taškai ir pražanga Aleksandras Zakharovas. Ryštingas Ruso reidas į baudos aikštelę. Nevėžys toliau. Žingsniukų priekyje. Grįžtant prie Hjūzo temos, įdomus šis žaidėjas, jis perima po daugiau nei 2 kamuolius per rungtynes ir yra priekyje pagal šį rodiklį, bet jis yra ir daugiausiai klystantis LKL žaidėjas, pametantis po 3 kamuolius per rungtynes. Aleksandras Zakharovas, lyderis su 5 taškais Nevėžyje. Čia Džeihensas Maniga. Vienas tų žaidėjų, kuris komandą papildė jau vėliau Pieno žvaigždėse šį sezoną, kaip ir Osvaldas Rulisevičius. Kaip ir Lisas Šošis, kaip ir Trevonas Hjūzas, prie komandos prisijungė vėliau. Nevėžys irgi nemenkai pasikeitė, lyginant su sezono pradžia, Gabrielius Maldūnas. Pataiso Tamulio metimą, Nevėžys turi jau 8 taškų pranašumą. Ir trūksta Viačeslavo Bobrovo Pieno žvaigždėms. Nors šis atrodo ir apšilinėjo. Bet atrodo, kad negali šiandieną dalyvauti rungtynėse. Arba gali tik minimaliai Osvaldas Alisevičius. Taiklus metimas iš 3 taškų zonos. Čia pirmoji pražanga Osvaldo Alisevičiui. Na, grįžtant prie turnyro lentelės situacijos, skirtumas tarp 5-os ar 7-os vietų yra nemenkas, tikrai nemenkas prieš atkrintamąsias varžybas. Tarkime, 5-ta vieta, ketvirtfinalyje žaistų su Panevėžio Lietkabelio komanda. Ir nemanau, kad Pieno žvaigždėms tai jau būtų labai blogas variantas. Ko gero geriausias, koks tik tai yra įmanomas apskritai, žiūrint, na, absoliučiai statistiškai. Bet 7-ta vieta, ko gero, žais su Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Dabar 7-oje vietoje yra Utenos Juventus ir tikrai manau, kad Utenos Juventus pakovos, jog pakiltų iš tos pozicijos, o čia Justas Tamulis. Galingas dėjimas iš viršaus, netinka Gediminui Petrauskui toks
toks žaidimo planas ir jau keliamas nuo atsarginių suolo Tomas Galeckas, ko gero perimsintis į žaidėjo funkcijas iš iš Jehenso Maniga. Ar vis tik tai ne, mažina savo komandos ūgį tiesiog dabar Martynas Varnas. Sėda ant suolo, Gedimino Petrausko priekaištai jam. Tadas Sedekerskis nevėžia penketuke, čia Nikita Balašovas. Na, jeigu galėtų rungtyniauti Viečeslavas Bobrovas, sakyčiau, kad šių rungtynių favoritas yra Pieno Žvaigždės, bet jeigu Bobrovas aikštelėje nepasirodys, tada manau, kad Nevėžis turi auksinę, tiesiog auksinę progą iškovoti aštuntąją pergalę, sugadinti visas šventes Virginijų Šeškų ir Vytauto komandai, nusiųsti į Prienus žinutę, kad tarp devintos ir dešimtos vietų jau yra trys pergalės. Ir tai būtų Vytauto laidotuvių pradžia, sakyčiau, šį sezoną. Čia Margiris Normantas pelno du taškus. Jau ir dabar Vytauto tikimybė pakilti iš dešimtos vietos objektyviai vertinant yra, sakyčiau, kokia 15%. 15-20%, nes reikia ne tik tai, kad iškovoti dvi ekstra pergalės, bet dar ir laukti Nevėžio pralaimėjimų, įveikti tą patį Nevėžį. Taigi tikrai rimtai prisivyrė košės Virginijaus Šeškaus kolektyvas. Ir visi tie bolai gali išėti stipriai šonais prienams šį sezoną. Jehensas Maniga, jo perdimas Balašovui. Čia Tomas Galeckas iš trijų taškų zonas. Ir jau pasiteisina šis Gedimino Petrausko keitimas. Margiris Normantas, ne visai sirgus perdimas Vaidotui Volkui. Tamulis. Maldūnas. Normantas. Jo driplingėlis, jautuliukas ties tritaškių metimas. Ir štai tokį įvirina Margiris Normantas. Baigiantis atakai skirtam laikui, atrodo, beleka paleido jis. Ir man atrodo, kad nuo lentos kamuolį įsikrito į krepšį. Dar vienas ir psichologinis dūris Pieno Žvaigždėms. Giniesi 23,5 sekundės ir gauni štai tokią nesąmonę. Normantas skuba į priekį. Volkus, o čia tai reta, Vaidotas Volkus, du taškai ir pražanga. Komandos kapitonas šį sezoną puolime praktiškai nematomas ir beveik nesiimantis iniciatyvos, dabar didina skirtumą iki 10 taškų. Jo statistika 3,3 taško per 11 minučių šiemet. Ta statistika jis jau dabar gali pasiekti. Yra, na, buvo laikai, kai Vaidotas Volkus buvo svarbi komandos žaidimo dalis. Buvo laikai, kai jis, turiu galvoj, puolimą, buvo vienas Kėdainių komandos lyderių. Bet tie laikai jau yra gana seniai praeityje. Na, tarkime, 2014-15 sezoną jis per rungtynės dar pelnydavo po 11 taškų. Kėdainiuose. Čia Ignas Fedorovas, gera Kėdainių krepšininkų gynyba. Volkus ir Maldūnas uždarė kelią link krepšio. Dabar vienas Maldūnas lieka prieš Nikitą Balašovą. Nikita Balašovas turės šiandieną su Lisu Šošiu kompensuoti Viečeslavo Bobrovo nebuvimą. Aišku, to padaryti yra neįmanoma. Viečeslavas Bobrovas yra puikus Pieno Žvaigždžių atradimas, žiauriai pasiteisnęs pirkinys. Margeris Normantas prisižaidžia čia ir dabar sąmoningai užsidirba pražangą, kuri yra tik tai ketvirtoji Nevėžiui. Sustabdo galimai pavojingą svečių ataką šeimininkai. Gintautas Matulis kyla nuo suolo. Vienas Kėdainių gidų, vienas tų, kuris gerai žino, kaip atrodo šis miestas ir neseniai LKL kūrybinė grupė supažindino su
Kėdainiais, o Vaidotas Volkus tęsia savo puikų pirmoje kelinį, bet trūksta tik šito metimo ir nedaug trūko, kad jis būtų taiklus. Jeigu Volkus būtų jį pataikęs, tai sakyčiau, kad būtų sužaidęs įsimintiniausią kelinį šiame sesone, bet galbūt net ir be to metimo jis tokį sužaidė. Per traukėlį. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... Being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Šie ir šių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Dvidešimt trys keturiolika, labai gerą pirmąjį kėlinį sužaidė Kėdainių Nevėžis, labai ne kažką pieno žvaigždės ir Nevėžis turi tikrai neblogą progą šiandieną pakovoti dėl pergalės. Be Stepono Babrausko, be Večeslavo Bobrovo nėra lengva šiandieną pieno žvaigždėms. Arturas Ausijas, sunkus jo metimas, vėl nebloga Nevėžio gynyba ir jau Gintautas Matulis skuba į priekį, nestabdo Matulis ir stos prie baudų metimų linijos. Ten dar krašte ir Tadas Sidekerskis laukia perdaimo. Antroji pražanga Martynui Varnui. Nebuvo patenkintas jo pasirodymu Gediminas Petrauskas pirmajame kelinyje ir po nesėkmingos gynybos buvo pakeitęs į Tomą Galecką. Gintautas Matulis jau 4 taškai jo sąskaitoje. Na, apskritai Nevėžiui visi kol kas, kas tik taip pasistengia pelno taškus. Zacharovas, Tamulis po 5, po 4 Matulis, Maldūnas ir Normantas. Dar 3 pridėjo Vaidotas Volkus, puikiai žaidęs. Nuo atsarginių suolo pakilęs į aikštelę, čia Tadas Sidekerskis. Tęsia Nevėžio šou. Ir pieno žvaigždės. Atrodo, kol kas labai sutrikę. Balašovas prieš Volkų. O! O! Vaidotas Volkus, koks jo prisikelimas, koks dėjimas iš viršaus. Fantastiška ataka. Dar kartą ją galėsite pamatyti. Minutės pertraukėlės, prašo. Gediminas Petrauskas ir štai čia Vaidotas Volkus triuškino krepšį. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Bichy Classic tyras, išgrynintas sidabru. Thank you.
Šiauliuose prasidėjo mačas tarp vietos Šiaulių ir Kauno Žalgirio. Ten 2-0 priekyje Šiauliai sužaidus pirmąją ataką. Na, Šiaulių rezultatą mes karts nuo karto seksime šios transliacijos metu Šiaulių ir Žalgirio rezultatą. O čia grįžtame į mačą, kuriame labai daug košės. Jau pirmoje rungtynių dalyje prisivirė Pieno Žvaigždės. Daugiau nei dvigubai. Priekyje Kėdainiai po Vaidoto Volkaus dėjimo ir penktojo taško. Nevėžis turi rekordinę persvarą, šį sezoną tokių persvarų tikrai nedaug turėjo Kėdainiškiai. Čia Džeihensas Maniga, stos prie baudų metimų linijos. Vaidotas Valkus tikrai neblogai gynėsi ir buvo arti to, kad be pražangos čia sužaistų. Pirmoji šio patyrusio krepšininko pražanga. Kėdainių Nevėžis, na šiaip jau šnekant... Grinai statistiškai pastaruoju metu ne tik, kad mažai laimi, bet reikėtų pasakyti, kad beveik tų pergalių ir neiškovoja. Per 13 pastaruoju rungtynių Kėdainių komanda laimėjo viso labo 3 kartus, nepaisant to, jog paskutinėse rungtynėse nugalėjo Vytautą Nevėžis, bet šiaip jau pergalės yra retas svečias Kėdainiuose. Vaidotas Volkus, na dabar jau gauna stogą. Bet nusiteikęs skraidyti šiandien kapitonas. O kasgi čia? Ginčai. Dar kartą šis epizodas. Vaidotas Volkus, na ir... Kamuolys lieka Kėdainių komandai. Stogas švarus, pražangos nebuvo. Džeimsas Vudardas. Normantas. Margeris Normantas šiandieną grybauja su kamuliu ir ne pirmą kartą pameta jį, o Lisas Šošis meistriškai išprovokavo pražangą. Margeris Normantas labai piktas dėl šio epizodo. Dabar jis susidirbo antrąją pražangą. Nepataiko antrojo baudos metimo Lisas Šošis. Gintautas Matulis pasiruošęs gražinti kamuolį į žaidimą. Matulis naudingiausias kol kas Nevėžyje šiandieną. 2 išprovokuotos pražangos, 2 atkovoti kamuoliai, 4 taškai. Matulis Volkui, Volkus, dėjimas iš viršaus. Ir dar vienas Vaidoto Volkaus šuolis po krepšiu, 7 taškas. Pirmosios rungtynių dalies herojus ir rezultatyviausias šių rungtynių krepšininkas kol kas. Tikrai nesitikėjau, jog gali taip atsitikti, bet Vaidotas Volkus. Nevėžio komandos kapitonas. Blizga kol kas, blizga, aišku, baudos aikštelėje, ten, kur šiandien jėgos neturi. Pieno Žvaigždės tiek daug, kiek įprasta, ta jėga, aišku, yra Viečeslavo Bobrovo asmenyje. Jeigu būtų Slava šiose rungtynėse, tai Volkui būtų ten kur kas liūdniau, bet Slavos nėra ir to puikiai naudojasi šiandien atakuodami. Baudos aikštelė Ramūno Cvirkos auklėtiniai, Cvirka, nežinau, ar prieš šias rungtynės žinojo, kad Bobrovas negalės rungtyniauti. Bobrovas ir apšilinėja. O čia kamuolys. Liks Nevėžiui. Prasižengė Osvaldas Alisevičius. Antroji pražanga jam. Taip, Vaidotas Volkus šiandien tikrai grasinėsi sužaisti rezultatyviausias sezono rungtynės. 7 taškai tiek jis yra pelnęs dabar ir tai jau antras pagal rezultatyvumo jo pasirodymas šį sezoną.
Geriau buvo sužaidę tik tai su Lietkabeliu, kai pelnė 10 taškų. Čia dar viena pražanga. Džiaigensas Maniga. Antrą kartą pažeidžia taisyklės, tiek pat turi ir Olisevičius su Varnu Pieno žvaigždėse. Ir techninė pražanga. Taip, Osvaldas Olisevičius jau matėsi, jog nelaiko nervai prieš tai, kai užsidirbo pražangą kovoje dėl atšokusio kamuolio. Dabar gauna techninę pražangą ir Pieno žvaigždžių komandos tragedija šiandien tęsiasi. Gediminas Petrauskas tarsi vilkas dabar staugia ant Osvaldo Olisevičiaus. Aidi visi Kėdainiai. Žeigensas. Maniga, Ignas Fedorovas, Trevonas Hiuzas, Martinas Varnas ir Lysas Šošis. Toks yra Pieno žvaigždžių penketas. Margeris Normantas, Tadas Edekerskis, Aleksandras Zacharovas, Džeimsas Vudardas ir Vaidotas Volkus. Žemi penketukai, Volkus po krepšio ir dar kartą suranda jį, o jis suranda pražangą. Na, tiesiog Ramūno Cvirkos kozeris ištrauktas iš giliausios kišenės ir puikiai veikiantis šiandien. Sėkmingiausia Vaidoto Volkaus šio sezono pirmoji rungtynių dalis. Beje, bet tu dabar jau, taip, 8 taškų. Vaidotas Volkus dar šiandien atkovojęs 2 kamuolius, išprovokavęs 2 pražangas, blokavęs metimą ir surinkęs jau iš viso 7 naudingumo balus. Lysas Šošis, 2 gynyba prieš jį, Martynas Varnas irgi atlieka nelengvą metimą. Bet jis yra taškus, taiklus. Čia Tadas Edekerskis. Volkus, na belieka šitą pataikyt. Netaiklus. Netaiklus Vaidoto Volkaus metimas. Bet tikrai pajutęs pasitikėjimo savimi. Vaidotas Volkus. Jeblinkšt blokas prieš tai. Čia Trevonas Giuzas vis dėl to pataiko. Ir tai yra 3 taškai. Bet Vaidotas Volkus tiesiog šių rungtynių herojus. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra – oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. Pasvalio Pieno žvaigždės šiandieną pataikė 3 tritaškius iš 6, trečiasis ir buvo tas Trevono Hiuzo. Tolimas metimas sumažinęs atsilikimą iki 11, vienu metu komandas jau skyrė 16 taškų. Dominuoja Nevėžis pirmoje dalyje. Beje, dominuoja nepaisant savo tradicinio, standartinio, solidžiausio ginklo neturėjimo. Vieną tritaškį iš 6 šiandien pataikė Kėdainių Nevėžis, tai yra tik 16% taiklumas, kai įprastai tas taiklumas siekia net 40%. Lesteris Medfordas pradeda Nevėžio ataką. Na, bet taranuoja šiandien Nevėžis baudos aikštelę. Taranuoja tą vietą, kur nėra esminio Pieno žvaigždžių ramščio. Tadas Edekerskis
nepataiko. Iš trijų taškų zonos. Džeigintas Maniga kabino kamuolį Martynui Varnui. Ir čia pražanga sustabdanti Martyną Varną nuo... Ar ne? Ne. Klaida. Kamuolys taip, į konstrukciją. Iš to kampo, kuriame sėdžiu, aš ne visai tiksliai vertinu epizodą, bet taip, nepavyko pasiekti kamuolį Martynui Varnui. Vudardas. Ir jis gali pataikyti iš toli. Vienas taikliausių tritaškininkų Nevėžyje. Gabrielius Maldūnas puikiai verpstė taškai krepšyje. Neturi aiškaus lyderio Nevėžys, bet puikiai išnaudoja visus. Savo krepšininkus Ramūnas Svirka ir visi jie skirstosi taškais. Lisas Šošis ketvirtai tašką pelno dabar. Na, iš esmės panaši situacija ir pieno žvaigždėse. Į pusę antrasis kelinys. Vudardas. Maldūnas iš toliau. Taiklus, dar kartą taiklus. Maldūnas. Su aštuoniais taškais jis jau pavijo ir legendinį Vaidotą Volkų. Šiandien taip pat surinkusis aštuonis. Jūzas gerokai per trumpas metimas. Gabrielius Maldūnas ima kamuolį. Nelaiko nervai Gediminui Petrauskui. Netrukus gražins jis į aikštelę ir Osvaldą Olisevičių. Ir... Nikita Balašova, Lesteris Metfordas drožia dar vieną tritaškį. Vėl 16 taškų skiria komandas. Beje, Šiauliai priekyje prie Žalgirį sužaidus pusę kelnio, tiksliau 6 minutės, 18:10. Nevėžio gretose aikštelėse, Tamulis ir Matulis. Tamulis ir Matulis. Aikštelėje dabar. Kaip Liolekas ir Bolekas suprask iš Vytauto Mikaičio, rungtynių pranešėjo. Ausiais. Koja. Žaidžiamas kamuolys. Nevėžys jau labai rimtą pareiškimą šiandieną dėjo ant stalo. 40-24 neketina mažinti apsukų. Nevėžys, o pieno žvaigždės sunkiai vargsta, sunkiai dirba, renkant taškus, vos 24 yra sukrapštę. Čia irgi tikrai ne iš komandinio polimo sekcijos šis metimas, Trevonas Giūzas atliko nelengvą metimą, bet kažką atlikti reikia, jau baigintis atako skirtam laikui. Ir man atrodo, kad šiandien Kėdainių Nevėžys nelaimėjęs šių rungtynių galėtų graužtis nagus, nes pieno žvaigždės labai neblizga. Nu, čia ir Gintautas Matulis įteikia tokį jau sugižusį velykinį kiaušinį dovanų varžoms, du taškai greitajame polime. Metfordas, Maldūnas, gali pataikyti iš vidutinio nuotolio. Metimas nuo lentos labai netaiklus. Trevonas Giūzas, pražanga buvo prieš metimą ir prie baudų metimo linijos vis tiek stos Trevonas Giūzas. Kažkas labai garsiai pasakė anglišką kiksmažodį čia rungtynėse. Nemačiau, kuris žaidėjas Trevonas Giūzas. Po šio epizodo labai norėjo taškų, bet taškai nebūtų įskaityti bet kuriuo atveju. Thank you.
Lesteris Metvardas pro galinę liniją, Justui Tamuliui atmestas kamuolys, Tamulis į baudos aikštelę, labai plačiai vaikšto kamuolys Nevėžio puolime, Zacharovas geras perdimas Maldūnui. Ir man atrodo, kad lietė Nikita Balašovas Gabrieliaus Maldūno kamuolį. Čia Ignas Fedorovas turi žaisti, aišku, prieš Lesterį Metvardą, bet neišnaudoja savo ūgio pranašumo. Ir Gediminas Petrauskas kišasi rankas į kišenės vis giliau. Čia Maldūnas, kokia skilė gynyboje. Dar du taškai. Jūzas. O, Balašovas liko prieš Metvardą. Kodėl nežaidė per Nikitą Balašovą? Dabar Trevonas Jūzas sunku ir suprasti. Nikita Balašovas Lesterį Metvardą būtų apžaidęs, netgi nežaidęs. Baudos aikštelėje. Milžinišką ūgio ir jėgos persvarą turėjo tenai pieno žvaigždės, bet pasirinko avantiūrišką metimą iš trijų taškų zonos. Na taip, aišku, kai nesiseka, tai ir upo žaisti komandinio krepšinio galbūt trūksta. Norisi viskas spręsti pavieniui, bet toks žaidimo modelis Nevėžiui labai tiktų. Dar kartą, na, po krepšiu ten galėtum visą koncertinę grupę sustatyti su vokalistais, su dūdom, su gitarom, su visa aparatūra, su topais, subais, bosais. Nieko nebuvo jau kurį laiką ten ir Gabrielius Maldūnas sulaužė dar kartą gynybinės užkardas. Varganas, o čia minutės per traukėlę. Ir jos prašo Ramūnas Cvirka. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos kazino. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Kėdainių Nevėžį savo įprastinį rezultatyvumą jau viršyje per pirmąją rungtynių dalį. O pieno žvaigždės labai toli nuo jo. Su Nerimės ir Stepono Babrausko dabar žvilgsnelis nuo atsarginių solo į švieslentę, kurioje dega kiek netikėti skaičiai šį vakarą. Na, vėlgi. Labai svarbu priminti, jog šiandien nerungtyniauja Viačeslavas Bobrovas, jis dabar irgi užsiėmęs už kelio, nors ir apšilinėjo, bet vis dėlto akivaizdu, kad jis nepasiruošė žaisti. Kitokiu atveju jau seniai būtų aikštelėje, nes jis yra svarbiausia pieno žvaigždžių žaidimo dalis, nuo jo priklauso viskas šioje komandoje. Jis yra tas, kuriam daugiausiai metimų patikimo atlikti per rungtynes ir jis tuos metimus realizuoja beveik 70% tikslumu. Net nebejoju, kad Bobrovo kitą sezoną Pasvalyje nebeliks ir kad jis atstovaus garsesniam klubui su daugiau pinigų. Nežinau, kokiame lygyje, bet manau, kad tikrai aukštesnėme. O be jo ir be Bobrausko pieno žvaigždės atrodo silpniausiai iš tų visų rungtynių, kurias šį sezoną žaidė su Kėdainių Nevėžiu. Priminsiu, šį sezoną pieno žvaigždės laimėjo visus tris mačius prieš Nevėžį. O čia pražanga, kurios nereikėjo. Aikštelės šeimininkams. Margiris Normantas dar ir trečią pražangą tuo pačiu užsidirbo. O Tomas Galeckas mes baudas, nes tai jau yra viršytas pražangų limitas. Tomas Galeckas puikų sezoną pernai turėjo Raseinių Rasų komandoje. Labai fainas vyrukas, 1,83 m ūgio darbininkas, tiesiog šėlės NKL pagal perdaimus, pagal taškus.
Na, jis iš tikrųjų užsitarnavo vietą LKL, vis tik tai 6 metus dirbo, arė, dantim graužė parketą nacionaliniai krepšinio lygui ir kiekvienais metais atrodė vis užtikrinčiau. Po pernai puikaus žaidimo Raseiniuose būtų keista, jeigu neatsidurtų LKL ir neusidirbtų šanso čia žaisti. Medfordas. Dar 3 taškai. Ne, 2 taškai. Minė linija amerikietis. Galeckas prieš Maldūną, vienas prieš vieną, 3 sekundės ir puikiai apžaidžia Tomas Galeckas Gabrielių Maldūną. Aišku, kad reikėjo žaisti prieš tiek aukštesnį ir lėtesnį oponentą. Viskas čia buvo gerai, pieno žvaigždėms, viskas įskyrus beveik visą pirmoje rungtynių dalį. Va toksai, va, rezumė. Ir dabar pailsėkime šiek tiek. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Darišas ir Kšištofas Lavrinovičiai Lietuvos krepšinio lygoje debiutavo vos 17 metų, gindami tuometinės Alitaus Alitos garbę. Kartu broliai dar gynė Kauno Žalgirio ir Panevėžio Lietkabelio spalvas, o Kšištofas taip pat rungtyniavo Vilniaus Lietuvos ryte. Garsiausi Lietuvos broliai sako, kad LKL per eilę metų pasikeitė tiesiog net pažįstamai. Dabar tu turi su visais kovot. Anksčiau mes su Žalgiriu va taip važiuodavom. Su Šiaulėžiais, ten su tais, ten, ar kaip čia, nu kaip į treniruoju, į gerą treniruotę. Su antrojo sudėtim jau gali žaisti ir tai žinai, kad laimėsi 230 taškų. O kada grįžom jau į LKL, čia prie plazos buvo, žalčiai, 12-13 metai, tai jau važiuodavai, išvyk taip, namuose būdavo lengviau, bet į išvyką važiuodavai susikaupę 100%. Neatskiriami ir iš pažiūros nuolat sutariantys broliai sako, kad kartais tarpusavyje ir pasipyksta, o paauglystėje nevengdavo net pasimušti. Džiaugiasi broliai, tik dėl išsaugotų dantų. O Jėzau, Marija, net baisu pagalvot, prisimint, kiek broliai gaudavo. O ką jis mato? Gaudavo kiek malko. Jėzau, Marija. Ne, o kuris kreunduodavo malkų dažniau? Kšištofas? Aš žinokit, priklausydavo nuo dienos čia, nuo... ne nuo dienos, o nuo... kas tai... teisus šiuo momentu būdavo. Kada jie jaučia, kad teisus, kuris, vat, tada papildomą jėgą atsirado ir jau tada. Jo begailis. Tik tai belieko pasiduoti ir viskas. Ne, šiaip... Broliukai, atsiprašau, daugiau taip nedarysiu. Mūždavomės iki kokio 14 metų, taip būdavo net su milinių vaikščiojom, bet... Gerai, kad dantų dar nežinau. Vaikščiojai, tai sėkmingai tavo lietuvių kalba. Nu, gerai, kad dantų dar neišmušėm. Pysam ir dabar, būna ten ir būna ir kokį žodį, kokį negražų vienas ant kito pasakysi. Nu, pavyzdžiui, kokį žodį? Nu, čia, nu, labiausiai, nu, eiktų po perkūnų, nu, arba tokį, bet čia... Rūpužė. Rūpužė, tai gyvatė.
Kol Kšištofas jau kramsnojo legionieriaus duoną Rusijoje, Dariušas 2003-aisiais sėkmingai debiutavo Žalgiryje, kur Eurolygoje jau pirmą sezoną rinko po 11 taškų. Pasidomėjot, kas treneris buvo? Sireika. Sireika, jo. Ir vat, aš labai noriu pagirti Sireiką tarp kitko Antaną. Ir ačiū pasakyti, kad aš didžiausiai mokytoj aplamai visam Žalgiriui, bet čia jau kita istorija. Bet jam asmeniškai noriu padėkoti už tą praleistą su jo laiką. Todėl, kad aš tikrai daug išmokau iš jo ir tas didelių išnaudojimas pas Antaną, tikrai tas ryšys tarp mažiuko ir didelio, jisai visą laiką būdavo aukščiausiam lygyje. Per ilgą karjerą Lavrinovičių tandemui teko žaisti ypač galingose ir turtingose komandose. Visa Europa išbraidė žaidėjai sako, kad gera buvo ne viename klube. Vienas iš tų klubų tai čia Žalgiris. Tikrai gerus metus, nepaisant tų visų ten tų incidentų ten visokių dėl tų finansinių, bet šiaip ta atmosfera, ta būrys sirgalių. Paskui sienų Italijoje gerai. Aš nežinau, man kažkaip tai visur buvo gerai. Patiko labai Stambulas tas gyvenimas. Mes kaip tik sutapo, kad buvo neblogas sezonas, gera, labai gera komanda, graugiška. Tai aš tokį graugišką kontraktą turėčiau ir man patiktų. Ta, šeimai labai patiko, viską turėdavo ko užsiimti. Vaikučiai jau paaugė buvo, toks sutapimas, kada mes jau gyvendami kaifuodavo. Mes gal ir tokie ir kesti, kad mums nebūdavo ten pirmoj vietoj finansai, bet antroji tikrai. Nors Darišo ir Kšištofo gyvenimo aprašymuose puikuojasi super garsių komandų vardai, broliai sutiko atskleisti, kuriuose klubuose taip pat turėjo galimybę rungtyniauti. Jau turėjau Barcelonai kontraktą 3 metam. Ir tu? Ir aš Barcelonai, bet tada pasirinkau Rusiją. Bet aš nepasakyčiau, kad aš gailiuosiu, bet ta prasme, kad gal... Marškinėlių būtų gal, dar turėjęs pakabinti. Ne, gal buvo toks žingsnis nelabai toks kaip ir protingas to momentu. Tai va tada aš turėjau gerai jau kontraktą, aš jau medicininę praėjau Barcelonai. Ir į Panathinaikos buvo šansai, iš karto po Žalgirio buvo, iš 3 metam irgi kontraktas buvo. Bet pasirinkot Kazanę? Pasirinkau Kazanę. Tai kažkaip Rusija traukė labiau? Rusija mes galimybę su broliu žaisti buvo tada į Kazanę. Tai va tai čia buvo vienas iš faktorių, kodėl aš pasirinkau Rusiją. A pas mane buvo daug pasiūlymų, kur aš nenuvažiavau. Bet aš to negalėjau iškart keletą klubų važiuoti. Bet kokių pasiūlymų ten? Bet pavyzdžiui, pavyzdžiui, gerai, kaip dabar galima gailėtis? Čia kaip, gerai, kaip po karjeras jau, aš darydavau, kaip mes davau, kaip bėgdavau. Bet kaip, tu negali 3 klubai iškart pasiūlyti, da? Siūlo tau Barcelona, ten Olympiakosas ir Italijos, ten Montepaschi. Praleidau ten 2 ar 3 metus jau sienoj. Mane viską tenkino gyvenimas, aš nusprendėm likti Italijoje. Jau šiemet broliai Lavrinovičiai lapkričio 1-ąją minė savo 39-osius gimtadienius. Tiesa, nepanašu, kad LKL legendos jau galvotų apie karjeros pabaigą. Likusių sezonų broliukai neskaičiuoja. Žinom, kad jau kiek čia liko ten metai, 2 ir 5-6 metai ir viskas. Ispanijoje žaidėm pasaulio čempionatą ir mums tada buvo, 3-4 metai. Ir prie mūsų prieina Arvydas Sabonis ir sako, Hebra, aš gailiuosiu, kad aš 39 metų baigiau krepšinio karjerą. Ir jisai jau gailisi, kad jisai galėjo dar pažaisti. Supranti, reiškia, ant tiek čia yra kaifas, tas krepšinis, ta veikla, ta, žinai, kad tokie žmonės kaip Arvidas ir tai jisai... Tai matom pavyzdį, kur krepšininkai baigė 33-34 metų, bet jie paskui po metų pasėdė namuose, lipa sienom, nežino, ką daryti, jiems norisi dar tą ir grįžta vėl krepšinį, bet geriau, mes reikalingi, mes malonumą jaučiam, meilį tą...
krepšinį ir mus nu, kaifuojam nuo to. Tai kodėl dar nepabėgios? Įsijungęs Instagram'e, iškart ieškau LKL naujienų. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Gerą pavakarį BTV televizijos žiūrovai. Sveiki, gyvimėli bičiuliai. Šventinį savaitgalį kviečiame jūs į Dzūkijos sostinę Alytaus sporto rekreacijos centre. Taurės turnyro ketvirtfinalyje. Na ir ne per seniausiai LKL čempionate. Danisevičius 2 taškai. Ir žymais šiuo požiūriu tikrai, manau, per menkai yra išnaudojamas Krisas Kreimeris. Šiose rungtynėse galinti žaisti ir nugarį krepšę. 15 taškų. Opa, Sušinsko metimą pučia Echodas. Čiukinas. Užėmęs Kaširovo vietą starto penkete, Kelisonas taikliai. Dvigubina litiškiai, turi gynybai vienu žaidėjų mažiau. Vieną įdomų faktą, galbūt šios atakos, Viginso taškai. 25, Ramūnas Šiškauskas 15. O Giedraitis be... Sėdi griežtasis, vienas iš klubo vadovų, kuris paskui ir kartais atsineša botagą į rūbinę. Vietu jiems pasiduot tą vilniečių primestai taktikai, bėk ir mes. Žalalis, irgi kaip Jorgas printėsis. Kaip Petersonas suklydo žiūrčiai atvykdamas pendojimą. Kaip gražiai sujudėjo kamuolys, pavyzdinė Dzūkų kontratako. Žaidėjai gali keistis ginamaisiais. Ohoho! Štali! Metė prasiveržimais, gali nuolat raskyti varžovų gynybą. Bet gali pataikyti ir iš toli, o Rokas Giedraitis ketvirtas, tritaškį pasiima pirmas. Čia buvo pražanga tikrai, bravo, Rokui Giedraičiui iš viršaus Mauro Kefalidis. Dabar tik, o kaip, klėsta Butkevičius ir įspūdingas Kelisono skrydis. Kairė, į kairę. Kažką panašaus nemanė nebūtų, daro Malagos ekipoje. Koks metimas. Bet pražakos, eliminos Žalalį ir tada reikės koreguoti priekinę liniją. Alarui Varakui. Pataiko iš pokrepšio Mavro Kefalidis. Metė Vilniečiai. Kreimeris netikėtumo faktorių išnaudoja. Medžianui derinys, 3 taškai. Tikrai pelnyta, bet tikrai nelengva Lietuvos ryto pergalė. Tai tikrai nebuvo Vilniečiams lengvas pasivaikščiojimas parke. Grįžtame į Kėdainius, kur netrukus antroji rungtynių dalis. Pieno žvaigždės svečiai, aikštelės šeimininkai Kėdainių Nevėžis. 47-33, pagrindiniai šių rungtynių skaičiai jūsų ekranuose. Matote, jog Nevėžis prastai meta tritaškius, daug prasčiau negu įprasta, bet tai nesutrukdo jiems turėti tokią solidžią 14 taškų persvarą. Ir netgi pirmauti dėl atšokusių kamuolių 23-13. Na taip, pieno žvaigždžių priekinė linija tikrai nėra galingiausia lygoje, bet Nevėžio to labiau. Aišku, šiandien pieno žvaigždės turi pateisinamą priežastį. Negali žaisti Viačeslavas Bobrovas. Nėra šiandieną Stepono Babrausko, nėra beje ir Tomo Lekūno. Taigi tikrai išlėtėjusiomis gretomis pieno žvaigždės be
rezultatyviausio žaidėjo, be kapitono ir be kovotojo Tomo Lekūno. Ir tos kovos šiandien kol kas labiausiai ir trūksta, ypač ginantis Pieno žvaigždėms. Pirmoje dalyje Kėdainių Nevėžiui daugiausiai 13 taškų surinko Gabrielius Maldūnas, kuris dar atkovojo ir 8 kamuolius. Puikus jo pasirodymas, bet turėjo ir gerų talkininkų. Gabrielius Maldūnas, Vaidotas Volkus surinko 8 taškus, 5 pelnė 2 žaidėjai, Lesteris Medfordas ir Justas Tamulis, dar po 4 Gintautas Matulis ir Margiris Normantas, platus sąrašas žaidėjų. Rezultatyviausias Pieno žvaigždėse šiandien yra Tomas Galeckas su 7 taškais, 6 pridėjo Trevonas Hiuzas, 5 Osvaldo Olisevičiaus kraityje, po 4 surinko Lysas Šošis ir Nikita Balašovas. O čia jau trečiojo kėlinio 5, tai pasiruošė pradėti antrąją dalį, taigi Nevėžis, Gintautas Matulis, Lesteris Medfordas, Justas Tamulis, Aleksandras Zacharovas ir Gabrielius Maldūnas, prieš Trevoną Hiuzą, Džehensą Maniga, Osvaldo Lisevičių, Arturą Ausėjį ir Lisa Šošį. Tamulio perdėjimas Gabrielių Maldūną vis dėlto pasiekia ir sėkmės, dantys dabar šviečia tiesiai į Nevėžį. Jūzas. Olisevičius savo laikė Gintauto Matulio pražanga, įvertino situaciją, jog jau aplošė Osvaldas Olisevičius Matulį, paliko pastarąjį už nugaros ir dar prieš metimo fazę Matulis prasižengė. Čia Trevonas Jūzas įveikė varžovus ir uždirba dar vieną pražangą. Dabar jau Gabrielius Maldūnas užsidirba antrąją asmeninę. Labai piktas buvo Gediminas Petrauskas ilgosios pertraukos metu. Godžiai rūkė cigaretę, keikėsi ir buvo nusivylę savo auklėtinių pasirodymų pirmoje dalyje. Aišku, ko gero pirmiausiai gynyba. Per pirmąją dalį praleisti 47 taškus, tai yra tikrai prastas pasirodymas. Medfordas, Zacharovas, Tamulis, Zacharovas prieš lengvesnį Arturą Ausiai, Ausiais išmuša kamulį. Na, tai tikrai yra retas atvejis, kai Kėdainių Nevėžis gali po krepšiu turėti dominuojančią jėgą. Būtent šiandien tokia situacija, Lesteris Medfordas išdaužo dievui langus. Labai nesėkmingas bandymas iš toli. Trevonas Jūzas žais pats prieš Gabrielių Maldūną. Čia net nėra ką svarstyti. Gabrieliui Maldūnui apsiginti jokių valčių. Ir Trevonas Jūzas pelno savo 8 tašką. Tamulis Maldūnui, dar vienas puikus perdavimas, dar kartą gerai įvertinta situacija. Ir Ramūno Cvirkos planas toliau veikia, net nebejoju, kad ilgosios pertraukos metu buvo ir toliau akcentuojamas žaidimas per Gabrielių Maldūną, kuriam šiandien puikiai pavyksta naudotis varžovų spragomis po krepšiu. 17 taškų jau yra Gabrieliaus sąskaitoje. Lysas Šošis, nes baudas. O Vaidotas Volkus keičia Gabrielių Maldūną, kuris dabar gauna priekaištų už gynybą pastarajame epizode. Bet Lysas Šošis prie baudų metimo linijos nėra toks jau blogas variantas Nevėžiui. Šiandien pataikė 2 iš 5 baudų metimų. Dabar jau 2 iš 6. Keturi du. Kėlinį laimi Kėdainiai. Pražanga. Pirmoji komandinė svečiams. O Osvaldui Olisevičiui tai yra ketvirtoji pražanga
Ir Gediminas Petrauskas negali patikėti, kaip slysta visi kozeriai iš jo rankų šiandien ir Osvaldas Olisevičius. Kapitono pareigas perėmės iš Stepono Babrausko šios dienos rungtynėse. Jis vis dėlto yra vienas svarbesnių žaidėjų ir jis dabar turės gerokai pasidėti ant suolo. Lyg problemų svečiams dar būtų maža. Tamulis, Matulis, tiksliau iš trijų taškų zonos. Iki pilnos laimės aikštelės šeimininkams trūko tik tai to taiklaus metimo. Vėl prieš aukštesnį varžovą lieka pieno žvaigždžių mažiukas, bet Džeikinsas Maniga nesužaidžia prieš Zacharovą. Čia Medfordas Zacharovui. Zacharovas bandė atiduoti kamuolį Volkui. Šį kartą gal jau reikės sužaisti ir egoistiškiau. Ramūnas Cvirka prašo minutės pertraukėlės ir stabdo šias rungtynes. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Baigėsi Ramūno Cvirkos minutės per traukėlę. Jos treneris paprašė po greitų pieno žvaigždžių taškų ir dabar svečiai po minutės per traukėlės aikštelėje vietoje Lyso Šošio turi Nikita Balašovą po krepšiu. Na, nėra ir Gabrieliaus Maldūno, Vaidotas Volkus vietoje jo Nevėžyje, taigi tokia buvo Gedimino Petrausko reakcija į pasikeitusią Nevėžio sudėtį. Artūras Ausiais užsidirba pirmąją pražangą, o taip, Gediminas Petrauskas toliau karts nuo kartų papriekaištauja ir rungtynių arbitrams. Po pertraukėlės šnektelėjo su Tomu Jasevičiumi apie tai, kas treneriui atrodo ne visai gerai šiandieną. Čia Tadas Edekerskis sužingsniuoja, ne, 3 sekundžių taisyklė pažeista ir kamuolys atitenka svečiams. Hiusas Ausėjis, tiksliau Nikita Balašovas. Sudėtingas gavosi šis metimas, netaiklus jis, kamuolys grįžta aikštelės šeimininkams, Lesteris Medfordas, perdimo Tadui Sedekerskiui, triuškinantį Kėdainių Nevėžio atakėlę, Lesteris įsirašo rezultatyvų perdimą. O Tadas Sedekerskis pelno ketvirtąjį tašką. Niekaip nepavyksta mažinti nuotolio pieno žvaigždėms. 16-14 taškų distancija jau ilgą laiką laikosi šiose rungtynėse. Jūsas. Vaidotas Volkus taikė stepautą, šiaip netaip spėja sugrįžti į gynybą prieš Nikitą Balašovą. Artūras Ausijas renkasi sunku metimo baigiantis atakai skirtam laikui, dar kartą nesiklijuoja pieno žvaigždžių atakai ir išgelbėja svečius tik tai pražanga kovoje dėl atšokusio kamulio Tadui Sedekerskiui. Pirmoji pražanga jam. Tadas Sedekerskis vienas skambiausių Nevėžio laimėjimų jau prasidėjus šiam sezonui, kai krepšininkas buvo paskolintas Baskonijos
Kėdainių klubui. Tiesa, nežiba Lietuvos krepšinio lygoje Tadas Sidekerskis. Nors teisybės dėlį reikia pasakyti, jog ir atsakomybės ir iniciatyvos jis imasi retai. Man nuolat susidaro toks įspūdis ir jausmas, kad Tadas Sidekerskis galėtų ir dažniau atakuoti krepšį. Matulis pameta kamuolį. Maniga. Fiodorovas. Balašovas dabar jau turi žaisti prieš Matulį, bet dar kartą nesinaudoja net ir turimų pranašumų po krepšių pieno žvaigždės. Neturi savo esminio šio sezono puolimo ginklo, tai yra dvitaškių metimų priekinės linijos galingo žaidimo Gediminas Petrauskas. Čia kamuolys nuo Trevono Hjūzo paliko aikštelės ribas. Matulis prieš Džeigensą Maniga, pražanga besiginančiam krepšininkui. Labai jau stengiasi imituoti pražangą puolime Džeigensas Maniga. Nebandė laikytis ant kojų. Ir patyrusio Tomo Josevičiaus taip paprastai neapmulkinsi. O, Vaidotas Volkus, vėl paliktas vienas, kaip apleistas kalnas po krepšiu, niekas prie jo nepribėgo ir Vaidotui Volkui tokia dovana. Dešimtasis taškas Vaidoto Volkaus sąskaitoje, taigi jau pakartojo savo rezultatyvumo rekordą šį sezoną Volkus. 10 taškų jis buvo per visas rungtynes įmetęs ir į Lietkabelio krepšį Nikita Balašova sudeda iš įdėjimo turbūt visą pyktį susikaupusi per šias rungtynes ir vos nesulaužo krepšio konstrukcijos. Perima kamuolį svečiai, Ignas Fiodorovas pasinaudoja tuo pelno taškus, Ramūnas Cvirka norėtų daugiau susikaupimo, prašo minutės per pertraukėlės. Litagra platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra patikimas jūsų partneris. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Rule number one. In flavor we trust. Canes, change your soda. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. ...55-43, 12 taškų skirtumas. Ir tai reiškia, kad šį kelnį jau laimi dviem taškais pieno žvaigždės. Na, žinoma, iki rungtynių pabaigos dar mažiausiai 14 krepšinio minučių šiandien. Ir tai nėra tas skirtumas, kurio negalėtų sunaikinti svečiai. Na, kol kas tendencijos jų naudai neparankios ir niekaip nepavyksta atsilaikyti prieš Nevėžio atakas nukreiptas į baudos aikštelę svečiams. Zacharovas iš toli. Šiandien Aleksandras Zacharovas iki šio momento tritaškių dar nebuvo metęs, o tritaškius jis mėgsta mesti ir gana dažnai tai daro įprastai. Fiodorovo taškai sumažina skirtumą iki 10. Na, Nevėžis šiandien pataikė vos 2 tritaškius iš 11. Jeigu šį ginklą išsitrauktų aikštelės šeimininkai, tai pieno žvaigždžių gyvenimas būtų labai apsunkintas, na, bet
Ne į tritaškius nukreiptas šiandieną šeimininkų puolimas. Lesteris Metvardas metimu net neliečia lanko. Ir jau Ramūnas Cvirka ieško naujų vėjų savo komandos puolime. Margeris Normantas netrukus sugrįžė į aikštelę. Arturas Ausijas ieškojo ir pražangos šiame epizode. Čia netaikliai meta Justas Tamulis, bet Tadas Idekerskis įmo kamuolį. Lesteris Metvardas užšokdina ant savęs Trevono Hjūzą. Jūzui pirmoji, pieno žvaigždėms ketvirtoji pražanga. O Lesteris šiandien dar nestovėjo prie baudų metimo linijos, yra pelnęs 5 taškus. Pataikęs 1-2 iš 4, 1-3 iš 3. Atkovojęs 3 kamuolius, atrikęs 3 perdaimus. Ir labai nenorėjo, kad jį pakeistų Lesteris Metvardas. Prametė ir antrąjį baudos metimą, bet vis dėlto kamuolys palieka aikštelę ir Metvardas su Valkumi prisėda. Ant soliuko Margeris Normantas ir Gabrielius Maldūnas vietoje jų. Tamulis. Dvi sekundės buvo likusios atakai, Tamulio metimas lanko neliečia. Dabar jau geros gynybos pavyzdį demonstruoja pieno žvaigždės. Džeigensas Moniga. Metė pro šalį, Lisas Šošis irgi nepataiko iš po krepšio, taigi neišnaudojo galimybės po ilgos pertraukos iki vienženklio sumažinti atsilikimą. O čia Ignas Fedorovas puikiai gynasi, užsiėmė poziciją provokuodamas Aleksandrą Zacharovą žingsniams. Nėra jokios pražangos nei prieš puolantį, nei prieš besiginantį žaidėją. Šiuo atveju tik tai Aleksandras Zacharovas nebeturėjo kur dėti kojų. Ir žingsniuoja. Džeimsas Vudardas keičia Justą Tamulį. 7 minutės šiandien ant parketo praleido Džeimsas Vudardas, per kurias atliko 3 rezultatyvius perdėmus, na, neįprastai nerezultatyvus. Džeimsas Vudardas pelnės vos 1 tašką. Martynas Varnas mažina skirtumą iki 8. Kita vertus, Vudardo įprastinio rezultatyvumo kol kas ir neprireikia. Nevėžiui. Margeris Normantas irgi netaikliai, visiškai laisvas meta iš toli. Juodos minutės aikštelės šeimininkams, duobė, kurią gali naudotis svečiai ir Džeigenso Maniga. Labai sėkmingas perdaimas Lisui Šošiui, po kurio taškų komandas jau skiria tik tai 6. Ir intriga į Kėdainius grįžta visų gražumu. Paskutinė trečiojo kėlinio minutė netrukus prasidės. Vudardas suaktyvėjo ir svečių gynyba. Tadas Idekerskis iškiša kamuolį Gabrieliui Maldūnui. Šis pailsėjęs sugrįžo į aikštelę tam, kad toliau kartintų gyvenimą pieno žvaigždėms. 17 taškų Gabrielius Maldūnas šiandien jau yra pelnęs. Be to, dar atkovojo ir 9 kamuolius, iš kurių 3 puolime. Išprovokavo 2 pražangas ir jau 20 naudingumo balų turi. Na,
baudos. Abi pro šalį. Viena iš keturių šiandien pataikė Gabrielius Maldūnas. 7 iš 13 Nevėžis. Palyginimui Pasvalys baudas meta dar blogiau. 8 iš 16. Ir čia klysta. Džeigensas Maniga. 8 pieno žvaigždžių klaida. Ilgą laiką šiose rungtynėse komanda skyrė 16, kartą net 17 taškų. Priekyje buvo Nevėžis, čia Tadas Sedekerskis. Na, kai nesiseka, tai nesiseka jau ir viskas. Pieno žvaigždės priekyje dar ne kartą šiose rungtynėse nebuvo. Ir rezultatas lygus buvo tik tai esant 0-0. Dabar Trevonas Hjūzas turi paskutinės 4 sekundės trečiajame kelinėje savo rankose. Hjūzas meta, gal kiek ir perlaikęs kamuolį, bet vis tiek pataiko kamuolys. Netgi buvo išsprūdęs Trevonui Hjūzui iš rankų. Dar kartą tas epizodas, po kurio Kėdainių Nevėžis jau gerokai liūdnesnėmis nuotaikomis eina pasitarti prieš ketvirtąjį kelinį, o pieno žvaigždės užkūrė neblogą krepšinio vakarą trečiajame kelinyje ir mūsų laukia įdomus ketvirtasis. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Beiši Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Štai čia. Trijų kelinių skaičiai. Kėdainių Nevėžis priekyje pagal klaidas. Vis dar priekyje, kas jau labiau turbūt patinka šeimininkam pagal atkovotus kamuolius. Bet taip ryškiai trečiajame kelinyje jau nebedominavo. Ir apskritai trečią kelinį pieno žvaigždės laimėjo 8-18. Didžiulis kontrastas lyginant su pirmąja rungtynių dalimi. Kaip per pirmąjį kelinį Nevėžis sumetė 23, pieno žvaigždės 14, per antrąjį Nevėžis 24, Pasvalys 19 taškų. Suintensyvinta svečių gynyba ir dabar jau tik tai 4 taškai skiria komandas, o aišku antroji rungtynių dalis tęsiasi. Ketvirtasis kelinys prasideda su kamuoliu esant pieno žvaigždėms. Trevonas Hjūzas netaikliai meta iš toli. Šiandien abi komandos svaido tritaškius pro šalį. Beje, po dviejų kelinių Šiauliuose, Šiauliai priekyje prie Žalgirį 55-45. Taigi Žalgiris irgi po dviejų kelinių, švelniai sakant, gynyboje nežaidžia solidžiai. Šošiui kamuolys išsprūsta iš rankų. Ignas Fiodorovas mažina skirtumą iki dviejų taškų. Pieno žvaigždės galbūt ir išgelbės Gedimino Petrausko gimtadienį, kuris jau rytoj. Džeimsas Vudodas prieš Lisa Šošį žais pats. Meta iš toli ir štai toks atrodytų ne visai. Gal ir teisingiausias sprendimas, tarsi galbūt ir norėtųsi, jog gynėjas verštųsi prieš kur kas lėtesnį Lisa Šošį, bet toks sprendimas pasiteisina. 3 taškai krepšyje.
čia Artūras Ausiais. Atsako dvitaškiu. Beje, Šiauliai į Žalgirio krepšį per du kėlinius sumetė 7 tritaškius iš 12. Ir Antano Sireikos auklėtiniai bando pradžiuginti Saulės miesto krepšinio įstrolius. Čia Aleksandras Zacharovas. Pelno 7 tašką, intensyvina gynyba Nevėžis, pasitinka nuo pirmųjų aikštelės metrų. Jūzas, Šošis, Ausiais. Artūras Ausiais negaudo. Tai yra Lisa Šošis negaudo perdaimo. Atrodytų gal ir ne per aukštas buvo. Pats Lisas Šošis prašosi keitimo dabar. Pavargęs legionierius iš Kosovo užleidžia vietą ant parketo Nikitai Balašovui. Maldūnas. Sidekerskis. Braunas į pokrepšių, drąsus ir ištingas reidas. Su visa jėga į baudos aikštelę įkirto Tadas Sidekerskis. Maniga. Reikalingas. Reikalingas šis metimas buvo svečiams. Udardas pro šalį, Gabrielius Maldūnas stumia į nugarą varžovą. Ne, pražanga Džeimsui Udardui. Vieno žvaigždžių komandoje Osvaldas Alisevičius grįžta į aikštelę. O šiandieną jau užsidirbęs ir techninė pražanga. Osvaldas Alisevičius turi 4 pražangas iš viso. Po 3 turi Martynas Varnas ir Džiai Jensas Maniga. Osvaldas Alisevičius nežaidė 10 minučių. 10 krepšinio minučių. Bet reikalingas jis rotacijos narys Gediminui Petrauskui. Ir nepaisant 4 pražangų likus 7 minutėms jis vėl ant parketo ir vėl įmasi darbo. Pražanga prieš jį Džeimsui Vudardui. Olisevičius prie baudų metimų linijos keliauja. Vudardui trečioji pražanga. Prie baudų metimų linijos. Osvaldas Olisevičius. Rungtynių pranešėjas Mikaitis kelia intrigas Osvaldui Olisevičiui metant baudas. Ir panašu, kad suveikė tai. Osvaldas Olisevičius nepataiko pirmojo baudos metimo. O, Lesteris Metfordas žvilgsniu suklaidino varžovą ir pelno taškus prasiveržimu. Vėl daug reidų į baudos aikštelę, daug Nevėžio metimų arti krepšio arba iš po krepšio. Čia ir Zacharovui trečioji pražanga ir trečioji komandinė Kėdainių komandai. Baudos aikštelėje Kėdainių Nevėžio šiandien surinko 40 taškų, 40 iš 64. Ir Metfordui trečioji pražanga, taigi 3 pražangų klube jau 5 žaidėjai Nevėžyje. Volkus, Vudardas, Zacharovas, Metfordas ir Normantas. Jūzas. Pro šalį iš toli ir nuo Džeimso Vudardo kamuolys paliko aikštelę. Tai vėl yra Osvaldo Olisevičiaus laimėjimas. Jis susikybo ten dėl kamuolio su Vudardu. Ir vietinių nepasitenkinimui kamuolys lieka svečiams. Nikita Balašovas keičia Igna Fedorovą.
nelengvas uždavinys šiandien Gediminui Petrauskui, kaip rotuoti savo priekinę liniją. O čia Martynas Varnas žaidžia nesėkmingai. Apsigina Vaidotas Volkus. Leisteris Metfordas pats pameta kamuolį. Tryliktoji klaida. Jūzas prieš Metfordą. Vaidotas Volkus atėjo į pagalbą gynyboje ir tai labai pravertė Kėdainių komandai. Lesteris Metfordas su rakina į čia Nikita Balašovas ir Trevonas Jūzas. Ginčas, kamuolys lieka Nevėžiui. Ir Džeimsas Vudardas kilo taip aukštai, kad be pražangos nepavyksta jo sustabdyti. Trevon Hughes'as užsidirba antrąją pražangą. Margeris Normantas grįžta į aikštelę vietoje Lesterio Metfordo. Na, Margerio Normanto rungtynės šiandien kas vidutinės per 13 minučių, 4 taškai. Bet 3 klaidos ir 3 pražangos. Ko gero daugiau iš Margerio Normanto tikėjosi Kėdainių klubo vadovai. Vis tik tai tikrai kartais neblogai, labai netgi gerai atrodydavo jis Lietuvos ryte dar praėjusį sezoną. Bet kažkurioje vietoje staptelėjo tobulėti ir dabar net ir Nevėžyje toli gražu nėra tarp esminių ir pagrindinių smuikininkų. Valisevičius prameta brangų metimą pieno žvaigždėms. Kiekvienas toks metimas dabar turės vis didesnę kainą. Įpusėjo ketvirtasis kėlinys. Ir priminsiu, jeigu Kėdainių Nevėžis laimi šias rungtynes, Virginijus Šeškus raunasi paskutiniuosius plaukus, nes jo komanda nuo Nevėžio jau skirtų 3 laimėjimai ir pasivyti 9 vietą Vytautui taptų misija praktiškai nebeįmanoma. Reikėtų ne tik tai, kad laimė 3 rungtynės Vytautui, bet laukti vien tik tai Nevėžio nesėkmių per likusį reguliario sezono laiką. O Kėdainiai tokiu būdu ne tik tai, kad toltų nuo Vytauto, bet tuo pačiu pradėtų galvoti ir apie atkrintamąsias varžybas. Taip, iki Dzūkijos dar trūksta 2 pergalių. Kita vertus, po šių rungtynių jau trūktų, jeigu laimėtų, Nevėžės trūktų vieno laimėjimo. Ir tai tikrai netrodo užduotis neįmanoma. Džeimsas Vudardas meta pro šalį. Pieno žvaigždėsgi labai nori tos 5 vietos. Ir šiandien yra rungtynės, kurios stipriai padėtų pieno žvaigždėms tą 5 vietą iškovoti, įsitvirtinti joje jau 2 laimėjimais. Bet Artūras Ausijas prameta net ir laisvas iš 3 taškų zonos. Gediminas Petrauskas kėšioje rankomis ir nieko čia nepridėsi, kai toks snaiperis kaip Artūras Ausijas nepataiko net ir tokių metimų. Turbūt nėra nei ką ir patarti, nei ką ir paauklėti Gediminui Petrauskui. Matulis Volkui, vėl Matulis prieš Balašovą. Na, ieško Matulis Volkaus. Dar kartą iš 3 taškų zonas ir dar kartą pro šalį Osvaldas, tai yra Artūras Ausijas, dabar jau sudėtingesnis metimas buvo. O, Aleksandras Zacharovas priverčia prašyti per traukėlės Gediminą Petrauską. 67-56, atrodo, kad jau buvo grįžę į rungtynės svečiai, bet Nevėžis vėl tolsta. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Vichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru.
Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Taip, dabar kaip tik ir rungtynių pranešėjas primena apie tai, kokios kitos Nevėžio namų rungtynės ir tos kitos rungtynės čia. Šioje aikštelėje bus būtent su Prienų Birštono Vytauto komanda namų rungtynės. Dar išvykoje su Šiauliais spės sužaisti Nevėžis. Ir ketvirtajam ratui tęsiantis daug tokių intrigėlių yra. Vis dar neaišku turnyro lentelė situacija viduryje, net ir viršuje yra klaustukų. Taip, Kauno Žalgiris turi pranašumą prieš Lietuvos rytą. Panašu, kad jeigu laimės prieš Šiaulius, gal ir dviejų laimėjimų pranašumą. Ir nieks labai nenusteps, jeigu Žalgiris liks pirmas, taip greičiausiai ir atsitiks. Bet štai, kas užims antrą vietą? Na, Lietuvos rytas nuo Neptūno priekyje dabar jau dviem laimėjimais po Neptūno netikėto pralaimėjimo. Labai panašu į tai, kad pirmas ketvirtas taip ir atrodė Žalgiris, Lietuvos rytas, Neptūnas, Lietkabelis. Bet štai vat penktoje vietoje, Pieno žvaigždės, dabar jau tvirtai, tikrai netvirtai atrodo. Jeigu pralaimės šias rungtynės, tai ir Šiauliai, ir Juventus dar tikrai grasinsis tą penktąją vietą užimti. Kas ten žino, gal ir Alitaus Dzūkija, kuri dabar su devyniomis pergalėmis yra aštuntoje vietoje. Bet štai Dzūkija aštuntoje pozicijoje dabar jau gaudys ir Kėdainių Nevėžius. Jeigu laimės šias rungtynės, Nevėžis turės aštuonias pergalės savo sąskaitoje. O bolų sostiniai Vytautui gyvenimas bus liudnokas. Maniga prieš Volkų, drąsiai iki galo, taškai. Trumpins savo takas Pieno žvaigždės, o Nevėžis atvirkščiai, stengsis palaikyti kamuolį. Ir niekur neforsuoti įvykių. Margeris Normantas ieško Volkos. Lieka tik tai 5 sekundės atakais. Zakarovas meta per Olisevičių netaikliai. Na, bet čia jau nieko nepridėsi. Margeris Normantas karaliauja baudos aikštelėje. Skėščioje rankomis ir Gediminas Petrauskas. Tiesiog pritrūko smarvės po krepšių šiandien Pieno žvaigždėms. Trūksta ir toliau. O, Gintautas Matulis užgesino Osvaldo Olisevičių. Džiaugiasi Kėdainiškiai. Ir Kėdainių Nevėžis. Panašu, kad pirmą kartą šį sezoną įkrės į kailį Pasvalio Pieno žvaigždėms. Šelsta. Dabar jau šelsta Kėdainiai. Gintautas Matulis iškelia rankas į viršų. Dabar dar ir ore šoliukės. Džiaugiasi su Justu Tamuliu. Matulis ir Tamulis. Jų fiesta. O čia minutės per traukėlį. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Trylika taškų skiria komandas. Beje, Šiauliuose viskas vyksta toliau. Įdomiai pusėjo trečiasis kelinys. Šiauliai priekyje prieš Kauno Žalgirį 63-58. Po dviejų kelinių šiauliečiai turėjo net 10 taškų persvarą.
Nu, čia 2 minutės 25 sekundės vilties Pasvalio komandai. Dar kažką įrodė šiandien. Osvaldas Alisevičius. Pelno taškus. Nu, ar aišku, dabar jau spaudimas. Spaudimas, kuris atneša naudos, kurį laiką. Osvaldas Alisevičius ištraukė kamuolį tiesiai Lesteriui Metfordui į rankas. O Metfordas degin sekundės. Gal net ir visas 24. Ir dabar netikslus perdaimas, bet Gabrielius Maldūnas vis tiek susigražino kamuolį. Nu, čia jau artinė sportinės pražangos. Buvo Trevonas Jūzas. Nelabai stengiasi jis čia žaisti į kamuolį, bet jau nebeskriaudžia rungtinių teisėjai Pieno žvaigždžių. Jūzas. Na, tai jau yra viskas. Tai jau yra viskas. Trevono Jūzo metimas blokuojamas. Ir Pasvalio komanda patirs šią nesėkmę. Jau minėjau, kad kitas rungtynės Kėdainių Nevėžis žais su Šiauliais išvykoje. Namuose laukia mačas su Prienų Birštono Vytautu, na, o Pieno Žvaigždės. Kitą mačą žais po 5 dienų išvykoje su Klaipėdos Neptūnu. Ten nebus lengva. Bet tose rungtynėse jau galbūt rungtyniaus Steponas Babrauskas, galbūt ir Viečeslavas Babrovas. Na, o namuose Pieno Žvaigždės žais balandžio 11 su Šiauliais. Čia prasidėjo paskutinė šių rungtynių minutė, kai kurie žiūrovai jau kyla nuo savo patogių kėdžių Kėdainių arenoje ir sveikina su pergalė savo komandą. Bei dėkoja jiems už pasirodymą. Anksti pakilo, reikės pastovėti dar kurį laiką, nes 41 sekundė lieka ir pakilė dabar atsisėda. Nemaža dalis. Negi čia stovėsi dabar 5 minutės, sako didžioji dalis arenas. Beje, labai nusivylęs ilgosios pertraukos metu buvo vienas mano laukė sutiktas Pasvalio Pieno Žvaigždžių gerbėjas. Tolimą kelią atvyko iš Pasvalio su trimis draugais, stovinėjo laukė ir tikėjosi, kad kažkas įleis į vidų, bet alkoholio kiekis vis dėlto sutrukdė šiam vyrukui pasipatekti į areną. Ir apsaugos darbuotojai neįleido net trijų Pieno Žvaigždžių gerbėjų. Sakė tas bičiulis, kad vis tik tai pirmą kartą per daug metų, kiek važiuoja su Pieno Žvaigždėm, nepateko į kažkurią salę. Labai nusivylęs, dabar ten reikia. O čia rungtynės artėja jau prie pabaigos. Dar pastabdo jas pražangomis žaidėjai. Margiriui Normantui ketvirtoji pražanga. Na, bando dar paspausti Pieno Žvaigždės šeimininkus, bet tai jau realios naudos nebegalintis duoti spaudimas. Skirtumas tiesiog per didelis ir laiko tiesiog per mažai kažką pakeisti. Vūdardas paskutinę. Atakai skirto laiko sekundę, dar pataiko ir iš trijų taškų zonas.
16 taškų skirtumas ir Martynas Varnas jau nebeatakuoja. 77-61. Kėdainių Nevėžis iškovoja 8-ąją pergalę šį sezoną. Su 20 pralaimėjimu lieka 9-oje vietoje. Pieno žvaigždės lieka 5-oje pozicijoje su 11 pergalių ir 17 nesėkmių. Bet jeigu Šiauliai šiandien įveiktų Kauno Žalgirį, tai jau dalintųsi 5-ąją poziciją su Saulės miesto komanda Pieno žvaigždės. O ten Šiauliuose įdomu. Trečiam kėliniui ir artėjant į pabaigą komandas skiria 8 taškai priekyje Šiauliai. Taigi junkitės tas rungtynes, stebėkit įvykius. O mačą iš Kėdainių jums komentavęs Karolis Tiškevičius jau atsisveikinu ir su džiaugsmu pranešu, kad tas išgeręs vyrukas, kuris buvo neįleistas į rungtynes, vis dėlto dabar kažkaip jau patekęs yra į areną ir netgi keliauja į aikštelę pasikalbėti su krepšininkais. Gerą vakarą. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Rule number one. In flavor we trust. Canes, change your soda. Šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis.